Rusijos opozicijos veikėjas, judėjimo solidarumas narys Leonidas Martiniukas mano, kad išpuolį Sankt Peterburgo metro galėjo organizuoti Rusijos specialiosios tarnybos. Ukrainos žiniasklaidos kalbintas Rusijos opozicijos veikėjas Martiniukas sakė, kad Kremlius tikriausiai norėjo nukreipti dėmesį nuo vykstančių protestų prieš valdžią ir vairuotojų demonstracijų. Taip pat parodyti, kad prezidentas Vladimiras Putinas vieningai su pareigūnais kovoja prieš teroristus. Dėl to išpuolį organizuoti neva galėjo Rusijos specialiosios tarnybos. Esą tai išduoda nesutapimai. Rusijos žiniasklaida iš anksto paskelbė apie du sprogimus, nors įvyko vienas, o antroji bomba rasta vėliau nesprogusi. Martiniukui kelia įtarimų ir antrąjį sprogmenį neutralizavusių žmonių tapatybės. Jo manimu per didelis sutapimas, kad sprogmenis rado pareigūnas, kuris puikiai išmanė tokius sprogmenis ir sugebėjo jį neutralizuoti. Be to, televizijoje jis pasirodė kaukėtas. Įtariamųjų tapatybės ir tai, kaip apie juos buvo skelbiama, Martiniukui irgi kelia abejonių. Per sprogdinimą traukinyje balandžio 3-ąją žuvo 14 žmonių, kelios dešimtys sužeista. Savižudis mirtininkas buvo kirgizas Akbaržonas Džalilovas. Vakar federalinio saugumo tarnybos sulaikė kitą iš Centrinės Azijos kilusi vyrą, kurį įtarė organizavus išpuolį ir apmokius mirtininką Abrorą Azimovą.